Labą dieną, esu Edvinas Ramanauskas, olimpietis. Šis mėnuo yra olimpinės mėnuo, tad šiandieną mes esame Šiauliuose, mano gimtajame mieste. Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijoje. Šiandien aplankysime olimpinio mėnesio dalyvius, tai šios mokyklos ketvirtokus. Olimpinis mėnuo nėra vien tik apie sportą, tai yra ir apie sveiką mitybą, ir apie sveikatinimąsi, ir apie judėjimą. Norint būti sportininku ar šiaip sveiku žmogumi, būtina judėti, būtina daryti mankštas, bei sveikai maitintis. Nekantrauju susitikti su vaikais, mokiniais, tad einam. Darėm daug ąžuolo mankštos, darėm žaidimus visokius ir dar turėjom daug užsiėmimų, pavyzdžiui, kaip ištermingas bėgimas, bandėme šokinėjimą ir bėgimą šaudiklę. Gėrėme arbatą, žaidėme žaidimus visokius, darėm ąžuolo mankštą ir veikiam daug veiklų. Kalbėjom apie pusėčių dėžutės, kad reikia dėti sveikus, obolius valgėm ir kai kas morkas nešiojas dar. E-sportas yra, kada žaidžia žaidimus visokius ten Counter Strike, Valorant ir varžosi, kad laimėtų pirmą, antrą arba trečią vietą. Reikia daryti pertraukas, nežaisti be saiko, kad neužsisėdėtum ir nepamiršim, kas yra judesys. Kai darai pertraukas, tai geriausias variantas išeiti į lauką, prasivėdinti ir pagalvoti, nes kai tu besaiko žaidi, taip tu pamiršti daug dalykų, kuriuos būtina daryti. Reikia pamankštinti akis, kad visą kartą padaryti tokių pratimų ir neužmiršti kažką pavalgyti ir atsigerti. Dalyvaujam olimpinę mėnesį jau ne pirmus metus. Ir augam kartu su tuo mėnesiu, su ąžuolu, su visais kitais veikėjais. Todėl, kad pirmoji klasė buvo labai smagu daryti mankštą, dabar jau iš tikrųjų vaikai įsijungia į vairesnės veiklas ir tikrai ateina tas supratimas apie sveiką mitybą, apie bendravimą tarpusavyje gražų, apie komandinį žaidimą. O šiaip labai džiaugiamės dar šito projekto veiklomis, todėl, kad mes esame menų gimnazija ir vaikai čia mokosi pagal dvi programas, tai yra pagal bendrojo ugdymo ir apie menų programą. Vadinasi, jie turi daug didesnį krūvį ir būna jiems ir po 6, ir po 7 pamokas tokio tikrai sėdimo darbo. Tad per pertraukas tikrai stengiamės išnaudoti įvairius žaidimus ir kad jie kuo daugiau pajudėtų, o tam labai ačiū projektui už tikrai įdomias, netradicinės veiklas, kurias vaikai labai nori žaidžia. Galiu pasakyti kaip mokytoja, kad mes esam labai įpratę, kad jeigu dalyvaujam projekte, tai kažką atsiskaityti, su kažkuo konkuruoti, kažkokios ataskaitos, filmukai. O čia tas projektas vyksta iš tikrųjų be jokių įsipareigojimų ir mes visą veiklą skiriame tam, kam mums įdomu.